Todėl gi nepavyksta išlaikyti visą laiką tos žaidėjus, kuriuos norėtum arba kuriuos reikėtų išlaikyti ir gerai žaidžia, bet pražangos arba, sakysim, nuovargis, žinai, kad žmogus nežais 40 minučių, reikia pakeisti. Kartais turi tokios įtakos, kad žaidimas truputį išsimušo ir taip toliau, arba blogiau pasigina. Galvoju taip. Kas kelia didesnį apmaudą, ar kad varžovai pataikė net 14 tritaškių, ar kad jūs atsikovojate 20 kamuolių puolime ir nepavyko iškovoti pergalės? Labai gerai, kad mes atsikovojom daug kamuolių, kad kovėsi, šiaip vyram pasakiau, kad aš neturiu daug priekaišto, kovėsi nelengva, bet pataikyt norėjosi daugiau, taip kaip pataikė varžovai, taip kad būtume pataikę, nors kiek čia reikėjo, 2 metimų daugiau, tai būtų rezultatas mūsų naudai. Nes tas pataikymas buvo pagrindinė pralaimėjimo priežastis, jūsų nuomonė? Aš manau, kad, sakysim, kas iš ko tikėjomės, dar kažkas, bet Leonavičius man buvo didžiulis surprizas ir galvoju visiems, kad iš pradžių jisai 4-4 pataikė tritaškus, tai toks šiek tiek varo į neviltį ir nelengva vyrus atstatyti. Aš dėl to ir pasakiau, kad aš džiaugiuosi, kad jūs nekreipėt dėmesio, pataiko, nepataiko, dirbom. Jie išėjo prieki, vėl mes išėjom, tai puikus požymis komandos ir aš džiaugiuosi jų darbu, kad norint laimėti reikia įmesti vieno taškų daugiau už varžovus. Viljams savo ruoštų 4 metimus prametė, o vėliau 3 iš eilės pataikė. Ar tai nustebino? Ir ypač ne tai, kad nustebino, taip nesinorėjo, kad tai būtų, bet jisai, nenorėjom ir palikti, užkliuvo vieną kartą, Džemaras užkliuvo, atšoko iškart, nebejodamas metą metimų. Ir, sakysim, rungtynių pabaiga toks svarbus momentas, bet jis patyrė žaidėjas, jis nebijo imtis iniciatyvos ir tas ir lemia.